Šiandien infostudijoje matysite, Respublikinė Šiaulių ligoninė įsisuko į remonto darbų karuselę. Atomazga šerno medžioklės byloje medžiotojas išteisintas. Šiaulius džiugins virus mada renginys. Labas vakaras, metas pirmadienio naujienoms. Dėkojame, kad esate kartu ir kviečiame žiūrėti. Respublikinė Šiaulių ligoninė žingsnis po žingsnio siekia tiek pacientams, tiek ir čia dirbantiems medikams sukurti patogią ir jaukią aplinką. Jų dabar atlikta begalė nedidelių remonto darbų, nuo ateityje laukia ir grandioziniai projektai. Štai taip dar visai neseniai atrodė Respublikinė Šiaulių ligoninės fasadas, niūros spalvos ir metų metus rimtesnių remonto darbų nemačiusios sienos. O štai taip ligoninės fasadas atrodo šiandien. Skirtumas akivaizdus. Šviesos spalvos simbolizuojančios gydymo įstaigoms būtinas sterilumas sukuria visai kitokį vaizdą. Tačiau tai tik viena iš pokyčių Respublikinė Šiaulių ligoninė dalių, mat ši gydymo įstaiga žingsnis po žingsnio siekia tiek pacientams, tiek ir čia dirbantiems medikams. Sukurti patogią ir jaukią aplinką. Šių metų antrą pusmetį mes iš tikro taip orientavomės į keletą tokių pagrindinių krypčių. Viena tai toks estetinis bendras vaizdas, reiškia atplyšusias, rudijusias visokias, sakykime, detalės, jų nudažymas, sutvarkymas, priklyjavimas, kad ligoninės teritorija tiesiog aplinka taptų estetiškesnė. Be abejo, iš tikrųjų dar galėčiau išskirti tokią, sakykime, dabar pradėjome, tik tai tiek žiemos darbai šiek tiek sustabdė, tai mūsų centrinių rūmų, sakykime, jeigu taip galima būtų pavadinti, laiptų atnaujinimo darbus, ten nuo tokių rusvų spalvų pereidinėjom prie baltos, kas iš tikrųjų irgi prie ligoninės viso, sakykime, teikiamų paslaugų, to tokio, sakykime, sterilumo iš tikrųjų labai susikalba. Respublikinė Šiaulių ligoninė ypatingai aukštus reikalavimus kelia ir valymo kompanijoms, teikiančiams paslaugas dėl paslaugų teikimo kokybės teritorijos priežiūros. Į šią sritį būtų galima įtraukti ir želdinių priežiūrą, atliktas medžių šakų genėjimas, neestetiškų krūmų bei kelmų šalinimas. Lauke gydymo įstaigos lankytojas pasitinka atnaujintas ir kone dešimtmetį tamsoje pranykdavęs pagrindinis ligoninės simbolis – kryžiaus stovas, kuris nuo šiol ne tik įgavo spalva, bet ir šviečia tamsiu paros metu. Be jokios abejonės sutelktas dėmesys ir į pacientus bei ligoninės lankytojus. Štai visai neseniai laukia rinkti ir papildomi turėklai, kurie ypač reikalingi senyvo amžių žmonėms. Beje, atsižvelgta ir į rūbinėje dirbančių darbuotojų pastabas, kad senoliai neturi kur pasidėti lazdelių, tad rūbinėje pastatyti specialų stovai lazdoms. Šiai dienai turbūt matėte ir ligoninės teritorijoje vyksta ir dabar darbai. Tai yra psichiatrijos klinikos apšiltinimo darbas viduj, taip pat remontuojame ir ūmių būklių skyrių. Numatyti jau vykdomi taip pat ir maisto, tai vadinama maisto bloko šiltinimo darbai. Artimiausiu metu numatytos kelios statybos, tai yra infekcinių ligų klasterio ir geriatrijos centro. Visgi ir tai dar nepabaiga. Artimiausių metų numatyta ir begalė kitų darbų. Štai ūkio skyrius vedėjas mums demonstruoja tunelyje pakabintas įspėjamasias lenteles, apsaugančias aukštesnio ūgio žmonės nuo pavojus atsitrenkti į lubas. Netrukus prastos būklės tunelius sulauks ir kapitalinio remonto. Žadama modernizuoti ir priėmimo skyrių. Priėmimo skyriuje dabar yra diskutuojamas planas, nes šiuo metu pacientai, kurie yra neatvežami, o patys atvyksta į priėmimo skyrių, susiduria su tam tikra informacijos toka, kur kreiptis, ką daryti ir na, toks barjeros sienos buvimas ir nežinojimas, ką daryti, tai sukelia tam tikrą pasimetimą. Tai aišku, norėtume, kad būtų langelis, prie kurio pacientas atvykęs pats priėmimo darbo metu po darbo valandų poliklinikų galėtų gauti informaciją ir būtų registruojamas jo buvimas čia, nebūtinai verštis į tą skyrių, kuriame teikiama reanimacinė pagalba ir taip toliau. Kai kurie projektai atliekami iš Europos Sąjungos lėšų, kai kurie iš savų resursų. Didžioji dalis smulkesnių darbų įgyvendinti pačių ligoninės darbuotojų pastangomis.
Atomazga šerno medžioklės metu per šautos traukinio cisternos byloje Šiaulių apygardos teismas išnagrinėjęs pirmos instancijos teismo nuosprendį bei įvertinus byloje surinktų įrodymų visumą, kaltinamąjį išteisino. Dar 2020 m. rugsėjį Šiaulių rajone tarp stotėje Kuršėnai papilė peršauta traukinio cisterna. Incidentas vyko šernų medžioklės metu, kai medžiotojas, taikydamas į šernas lystelės, netikėtai nuspaudė šautuvo gaiduką. Tokiu būdu pataikydamas ne į laukinį gyvūną, bet į traukinio cisterną. Įvykio metu sunaikintas svetimas turtas, cisternoje buvęs kuras. Iš peršautos cisternos į aplinką ištekėjo daugiau kaip 3 tonos aplinkai pavojingo vadinamojo arktinio dizelino. Ikiteisminio tyrimo metu buvo nustatyta, kad minėtą nusikaltimą padarė medžiotojas konkretus ir pirmos instancijos teismas vyrą pripažino kaltu ir skyrė jam laisvės apribojimą bausmę. Su tokiu nuosprendžiu jo advokatas nesutiko ir jį apskundė apeliacinės instancijos teismui, tai yra Šiaulių apygardos teismui. Šiaulių apygardos teismo baudžiamųjų bylų skyriaus kolegija išnagrinėjo skundą. Kolegija nurodė, kad sutinka su pirmos instancijos teismo sprendimu, kuriame nurodyta, kad iš medžiotojo šautuvo paleistų šratų buvo sugadintas turtas. Tačiau įvertinus byloje surinktų įrodymų visumą teisėjų kolegijos įsitikinimu nėra pagrindo daryti išvadą, kad medžiotojas turėjo tyčia, tiesioginę ar netiesioginę savo veiksmį sunaikinti svetimą turtą. Tyrimai buvo pateiktas kulkos fragmentas, šrato fragmentas, tačiau ekspertas konstatavo, kad neįmanoma nustatyti, neįmanoma tvirtinti, kad būtent iš konkretaus šautuvo buvo paleista, būtent paleisti šratai, kurie ir peršovė cisterną. Teismas priėmė naują nuosprendį ir minėta pilietį, minėta medžiotoja išteisino, nenustačius, kad jis padarė veiką, turinčią nusikaltimo ar nusižengimo požymį. Medžiotojas iškart po įvykio susisiekė su nukentėjusiu bendrovio atstovais ir atlygino padarytą žalą, kuris siekė kiek daugiau nei 3,5 tūkstančio eurų. Tarptautinis mados dizaino šou Virus Mada jau šį savaitgalį džiugins Šiaulius. Visų laukia įspūdingas sportinės architektūros ir meno junginys, suteikiantis festivaliui daugiau prasmių. Nepamirštamas renginys apjungs ir dabartinį cirką, ir madą, tad įspūdžių tikrai netrūks. Visi puikiai žinome meno ir mados festivalį Virus. Šis festivalis žavi savo sugebėjimus stebinti ir jungti meno ir mados pasaulį. Gruodžio 10 dieną Šiaulių lengvosios atletikos ir sveikatingumo centre vyks tarptautinis mados dizaino šou Virus Mada, kuriame susijungs mada, cirkas ir performansas. Gruodžio 10 dieną, 19 val. Kviečiame visus į Šiaulių lengvosios atletikos ir sveikatingumo centrą Maniežą, kur tokioj sportiniai erdvėje jau ne pirmą kartą apgyvendinsime absoliučiai unikalius, nepakartojamus pasirodymus. Įvyks didysis tarptautinis mados šou ir ne tik mados šou, tai bus ir cirko pasirodymas, šiuolaikinio cirko, ko iš tikrųjų mūsų turbūt nei pačiame festivalyje, nei mieste tokių renginių nėra buvę dar. Ir ta jungtis, iš tikrųjų, performansų įvairiausių menininkų cirko pasirodymą ir net 12 mados dizainerių iš Lietuvos, iš Lenkijos ir iš Latvijos pasirodymai, man atrodo, mus įsuks į visiškai beprotišką sukurį ir turėsime 3 valandas, na, iš tikrųjų, reginio. Įspūdingo. Festivalio metu galima išvysti ir meno parodų, kurios jau džiugina šiauliečius. Visą virtinę pačių įdomiausių parodų pasinaudodami festivalio formatu. Šiauliečiams pristatėm europinio lygio menininkus, daug įspūdingų parodų atidarimo buvo, lydimų performansų, meninių akcijų, yra parodų ir viešose erdvėse. Atkreipkite dėmesį, eidami pro Didžvario gimnaziją, jos teritorijoje stovi metalinės tribūnos, kurios simbolizuoja ir oratorystė ir gali ir išsilavinimą, ir valdžiai nuolat diskutuoti ir ginčytis. Ir tokios, žinoma, tokios pat įdomios parodos bus dar ir gruodžio 22 dieną, 5 parodos vienu metu atidarom, tai ir užbaigs viruso festivalį. Bet kalbant apie mados renginį,
Na, kas yra svarbiausia? Svarbiausia, kai sakom mada, įsivaizduojame kažką tokio ryškaus, kažką karnavalinio ir įspūdingo, kas tiesiog uzurpuoja mūsų dėmesį, mūsų emocijas. Mes to ir siekiame, bet mes siekiame dar maksimalesnio įspūdžio, todėl kad šiuolaikinę madą jungiame su šiuolaikiniu menu, su performansais, su meniniam akcijom, su ko tik norite, ar tai būtų šiuolaikinė opera ar šiuolaikinis cirkas kaip šiemet. Tai įdomiausi Lietuvos artistai ir pristatys savo kaip ir tokį, sakykime, meninį performansą šiuolaikinio cirko formate, kuris tikrai madų šou papildys, bet madų šou papildys dar ir menininkai, kurie kolekcijas pristato kaip meninį įvykį. Tarptautinis mados dizaino šou bus įspūdingas renginys, o gal reikia sakyti renginiai? Cirko mados ir performansų šou, tai bus tarsi festivalis festivalyje, nes iš tikrųjų bus tikrai labai labai visko daug ir ta viena diena labai savyje sutalpina ir daug kūrėjų, ir daug patirčių, tai kaip sakau, festivalis vyksta jau nuo spalio pabaigos, bet gruodžio 10 bus dar festivalis festivalyje. Taigi mados ir meno renginyje tikrai netruks, o žiūrovai turės puikią galimybę ne tik atsipūsti nuo kasdienių įvykių, bet ir išvysti įspūdingų pasirodymų. Į Šiaulius sugrįžta tradicinė maltiečių sriubos akcija. Šeštadienį maltiečių savanoriai vaišins gardžiausią sriubą. Taip pat vyks labdaros ir paramos koncertas. Šios akcijos staigmena ir sensacija pagal 17 amžiaus receptą išvirta sparnuotojų husarų sriuba. Jau 17 kartą Šiauliuose rengiama maltiečių sriubos akcija. Akcijos metu bus galima paragauti net 5 skirtingų sriubų, paukoti senoliams bei pasiklausyti koncerto. Visi raginami prieš šventę skirti laiko ne tik dovanų pirkimui, bet ir pagalbai tiems, kuriems jos labai reikia. Šį šeštadienį, gruodžio 10 dieną, nuo 12 valandos prekybos ir laisvalaikio pramogų centre Tilžė jau 17 kartą vyks kalėdinė maltiečių sriubos akcija. Prie centrinio įėjimo įsikurs sriubų miestelis, kuriame maltiečiai vaišins net 5 rūšių skaniausiomis sriubomis. Šios akcijos staigmena ir sensacija pagal 17 amžiaus receptą išvirta sparnuotojų husarų sriuba. Receptą istoriniuose šaltiniuose aptiko įžymusis šiaulietis Vilius Puronas, o sriubą išvirs populiarių televizijos ir radio laidų pasaulio puodai autorius bei vedėjas Vytaras Radzevičius. Tradiciškai pirmąjį sriubos samtį pils miesto meras Artūras Visockas ir labai laukiame mūsų ekscelencijos Eugenijaus Bartulio. Prie fontano vyks nuotaikingas koncertas Laiškas vienišam seneliui. Koncerto metu skambės senos geros dainos, kurias atliks Aušra Lupeikytė, Vita Rusaitytė, Genutė Pulkienė. Aurelija Čižauskaitė ir Arijus Ivaškevičius atliks keletą Edith Piaf, Džo Daseno, Elva Preslio ir Elos Fitzgerald dainų. Skambės Živilės Gedvilaitės, Armino Stočkaus bei Juventos progimnazijos moksleivių auksiniai balsai. Koncertuos Sauliaus Sondeckio progimnazijos pramoginės muzikos grupė, pučiamųjų orkestras ir vokalistė Adriana Balsytė, šoks vaikų ir jaunimo šokių kolektyvas Šiltinės. Viso koncerto metu mezgėjai virbalais meks šiltas kojines. Veiks senelių paštas, kur moksleiviai pakuos kalėdinės dovanas senjorams. Dovanų maišelėje senoliai ras ne tik jiems užrašytą atviruką, bet ir megztas vilnonės kojines bei kalėdaitį kūčiams. Dovanos bus pakuojamos prie fontano, kur viso koncerto metu veiks senelių paštas ir mezgėjų virbalais manufaktūra. Šią akciją žmonės raginami bent vieną dieną per metus prieš šventas kalėdas pabūti maltiečiais, kartu su laimingaisiais ir nelaimėliais suvalgyti dubenėlį karštos sriubos ir paukoti tiems, kurie be gerų žmonių pagalbos neišsiverčia. Toliau kriminalai, sportas bei orų prognozė. Likite su Šiaulių apskrities televizija, nuo mes pasimatysime rytoj tuo pačiu metu. Sudie.
Lapkričio 29 dieną vienoje iš naujojoje Akmenėje esančių parduotuvių pasilinksminti sumanė du gerokai įkaušę šio miesto gyventojai. Pirmiausia, jie prasidarė šaldytuvo dureles, ėmė rinkti sumuštinius ir čia pat juos demonstratyviai valgyti. Pardavėjas norėjo vyrus sudrausminti, tačiau šiai pastabas nereagavo ir bandė viską paversti jokais. Nuo kai pardavėjas norėjo juos sulaikyti, vienas jų kaip svaro argumentą išsitraukė lytinį organą ir jį pademonstravo. Po šio šau įžūlus piliečiai nusprendė parduotuvę palikti, tačiau darbuotojus iškvietė policiją ir užtvėrė kelią. Judį išleido. Atvykus policijos pareigūnams, vienam iš vyriškių nustatytas sunkus, o kitam vidutinis girtumas. Abu naujosios Akmenės gyventojai policijos pareigūnams puikiai žinomi. Jų biografijoje nesuskaičiuojama galybė administracinių bylų, daugiausia už vagystes. Iš Šiaulius bandomajam laikotarpiu atvyksta gynėjas iš Jungtinių Amerikos valstijų. Mūsų miesto ekipą papildė 26 metų 1 m 83 cm ūgio krepšininkas Antino Jacksonas. Šiais metais amerikietis rungtyniavo Meksikos krepšinio lygoje, kurioje sužaidė 14 rungtynių, per kurias vidutiniškai rinko 9,2 taško bei atlikdavo 5,3 rezultatyvių perdavimų. Anot Šiaulių vadovybės sprendimą pasikviesti komandą pastiprinimą padiktavo pastovumo, agresyvumo ir įvairiapusiškumo poreikis. Tikimasi, kad šių savybių į ekipo žaidimą ir įneš komandos naujokas. Į Antino įsilies į ekipą bei žaidimo schema Šiauliuose jis turėtų likti iki sezono pabaigos. Amerikiečių tai bus šeštoji stotelė Europoje. Po studijų Jungtinėse Amerikos valstijose jis spėjo sužaisti komandose Italijoje, Estijoje, Vengrijoje, Izraelyje bei Turkijoje. Tu gali išgelbėti gyvybę. Nacionalinis kraujo centras kartu su Šiaulių Afidėja Endemi klinika, kuri įsikūrusi Vilniaus gatvė 47, kviečia visus gruodžio 9 dieną nuo 11 iki 17 valandos paaukoti kraujo. Registracija būtina. Aistra. Nusikaltimai. Šlovės kaina. Visa tai šou verslas. Klaipėdos valstybinis muzikinis teatras pristato Brodvėjaus miuziklą Čikaga. Informacinis remėjas LRT. Daugiau Klaipėdos muzikinis LT. Antradienį Šiaulių apskrityje sulauksime sniego ir šilumos. Artimiausia naktis numatoma apsiniaukusi. Termometrų stulpeliai rodys 2-4 laipsnių šalčio. Tik Akmenėje naktį bus šilčiau, apie 1 laipsnį šalčio. Vėjas pietų krypties 5-6 metrų per sekundę. Antradienio rytas pasitiks su snaigėmis visoje Šiaulių apskrityje. Tik Akmenėje ir Kuršėnuose bus mažesnė sniego tikimybė. Visoje Šiaulių apskrityje įdienojus kris nedidelis sniegas. Aukščiausia oro temperatūra sieks 1 laipsnį šilumos. Vėsiausia bus Pakruojyje ir Joniškyje. Ten temperatūra bus apie 1 laipsnį šalčio. Vėjas pūs iš pietų, su gūsiais iki 12 m/s.